Vasaris - tas mėnuo, kai moteris jau ima rūpintis savo kūno linijų grožiu. Tad dabar mes norime neįkyriai pasufliruoti vyrams, ką jie gali padovanoti Valentino dienos proga savo mylimosiams, kad būtų ir gražu, ir sveika. Suderinti grožį ir puikią savijautą, turėti patrauklų, grakštų ir sveiką kūną - daugelio mūsų svajonė. Šiandieninės medicininės technologijos gali padėti šiai svajoniai išsipildyti be drastiškų dietų ar operacijų. Vienas tokių būdų - lipokavitacija. Kasgi yra ta lipokavitacija? Teiraujamės užsukę į estetinės medicinos centrą Jaunatvės namai, kuris įsikūręs Vilniuje ir Kaune. Lipokavitacija tai yra procesas, kurio metu yra skleidžiamos ultraaukšto dažnio bangos, apie 25, 40, 50 kHz dažnio bangos. Ir jų metu yra suformuojama puslelytės mažos, kurios toliau plečiasi veikiant aparatui ir tiesiog vyksta sprogimas. Sprogimo metu yra suplėšama riebalinio audinio ląstelių membranos. To pasiekoje jos patenka į kraują 10% ir 90% į limfą. Kineziterapeuto Rolando pasiteiravome, ar lipokavitacijos metu nepažeidžiami kiti audiniai, jei jau mūsų organizme kažkas sproginėja. Ne, jokių būdų. Todėl, kad riebalinės ląstelės, jos yra specifinės ir elastingumas skiriasi. Tuo tarpu, kaip raumeninės, fibrilės, odos epidermis jis jokių būdų nėra pažeidžiamas. Taip kad galite drąsiai šitą naudoti. Jaunatvės namų kosmetikė Indrė papasakojo, kaip atliekama lipokavitacinė procedūra, kuomet negrįžtamai sunaikinami mūsų kūnui nereikalingi riebalai. Mūsų kabinete taikoma labai efektyvus, neinvazinės estetinės medicinos gydomasis kompleksas, susidedantis iš atskirų procedūrų. Tai būtų lipokavitacija ir limfodrenažas. Šios procedūros efektyviai mažina celiulitą, riebalų sankaupas, gražina odą probleminėse vietose, tobulina kūno formas. Šios procedūros yra efektyvios, tačiau nėra labai brangios. Tokį puikų kainos ir kokybės santykį mums pavyko išgauti, atsisakant viso, kas nereikalinga ir dirbant tik moksliškai pagrįstais metodais. Pirmiausiai pradedame nuo lipokavitacijos ultragarsinio riebalų skaldimo. Ji naikina riebalinės ląsteles, suminkština riebalinį audinį ir išlaisvina riebalus. Procedūra yra saugi, neskausminga ir paprastai trunka 20-40 minučių. Po lipokavitacijos yra atliekamas limfodrenažas, leidžiantis suminkštintus ir išlaisvintus riebalus iš riebalinio audinio įstumti į limfą ir taip pagreitinti jų pasišalinimą iš organizmo. Limfodrenažinis poveikis gaunamas atliekant dvi skirtingas procedūras – vakuuminį masažą ir preso terapiją. Paklausta, ar galima šią procedūrą atlikti žmonėms, kurių kojų venus išsiplėtusius, kosmetikė atsakė. Taip, tiesiog probleminės vietas mes apeiname su voleliu ir neliečiame jų. O žmonėms, kurie turi problemų su venomis, ypatingai tinka kita procedūra. Riebalų pašalinimo procesas tęsiamas riebalus jau esančius limfoje išstumiant į kraują, kurie turėtų būti perdirbami ir sudeginami. Tam naudojama presoterapija, kuri labai pagerina limfos apytaką ir padeda riebalus iš limfos išstumti į kraują, bei taip sudaro sąlygas jų sudeginimui. Poveikis paprastai pastebimas jau iš karto po procedūros. Taigi rezultatai puikūs, bet kaip juos išlaikyti? Ar nereikalingi riebalai nesugrįž, kaip pavyzdžiui po nesėkmingų bandymų laikytis trumpalaikių dietų? Laikantis trumpalaikėse griežtos dietos, riebalų ląstelės tik sumažėja, tačiau neišnyksta. Lipokavitacijos metodu jas galima panaikinti. Siekiant maksimalaus efekto, po procedūrų reikėtų paminti elipsinį treniruoklį nuo pusvalandžio iki valandos laiko, kurio metu mes išdeginsim riebesnės rūgštis jau esančias kraujyje. Be to, reguliariai po 30-60 minučių minant elipsinį treniruoklį ir laikantis sveiko mitybos režimo bei nepersilgant, galima be alkio jausmo numesti 2-4 kg antsvorio per mėnesį. Per pirmosius mėnesius galima numesti dar daugiau svorio. Ir šių procedūrų metu mes galime netekti iki 40 cm riebalinio audinio tikslinėse vietose.
Dauguma žmonių klaidingai galvoja, kad fizinis aktyvumas tai yra tik dideli ir gražus raumenys. Labai daug procesų teigiamų slypi tai, kur mes nematome. Ir mes sportuodami turėsime ir didelę kaulų tankį, ir didelę kaulų masę, ir kraujotakos sistemas, ir tiesiog žmogus turės daug energijos kasdieniai veiklai. Taip, reikalingi mums ir stiprūs kaulai, ir gera kraujotaka. Bet ką čia slėpti? Daugelis norime ir gražesnių kūno formų. Juk gerai atrodydami, mes ir jaučiamės geriau. Daugiau informacijos apie lipokavitaciją ir kitas procedūras, kurioms dabar taikomos didelės nuolaidos, rasite adresu www.jaunatvesnamai.lt. Jaunatvės namai jūsų laukia Vilniuje ir Kaune.